Šitas važiuoja ant galvą. Šitas atgal važiuoja. O kitas kur važiuoja? Į priekį. O kitas važiuoja į priekį. Du skirtingi, matai? Taip, du skirtingi važiuoja. Va, matai? Va, kad gyvas. Jis važiuoja tas geltonas į tą pusę važiuoja. Maišus kažkokius, nu kažkokį krovinį čia veža jisai. Kažkokį veža krovinį jisai. Taip. Nu, pasim kuprinę, važiuojam kitur. Pasim kuprinę, dviratį. Keliaujam kitur. Viskas. Užsidėk kuprinę.